Eilėraštis vadinasi Mūsų namas. Devynaukštis, kur gyvenam, stovi čia tikrai nuo seno. Ir po vienu jo stogu rasi įvairių žmogų. Ir konditerė, ir mentas, ir močiutė, ir studentas. Pensininkų tai net 5, nors dabar jau 4. Pasiskirsti, kam kada laiptinę nuplauti reikia. Bet dėja, kaip visada, tas jų planas nebeveikia. Darbininkai ir jūreivis, du bedarbiai ir kareivis. Narmontas iš seniūnijos, pirmininkas jis bendrijos. Jis labai svarbi persona, valdo šildymo sezoną. Jis svarbesnis už masoną. Spalį šildymą įjungia, o balandį ir išjungia. O pirmajame aukšte, kur valiutos skaitikla, diena tarsi kirpikla. Na o naktį, tik prašau jūs neapakti, kurvo šliuchų pisikla. O dabar toks klausimukas, kas padėsdė šitoks būkas, kad antrajame aukšte pripidavo kaip... Pizdukas!